Madiena, mūsų mėly skaitytojai. Šiandieną jūs supažindinsiu su dar viena nauja knyga Klaros Makintosh po pabaigos. Tai be galo jautri istorija apie netektį ir tėvų sprendimus. Maksas ir Pipa yra pati tvirčiausia pora, kokią tik pažįstate. Jie ir geriausi draugai, ir mylimieji, jie nepalaužiami. Bet susirgus sūnui, gydytojai jo likimo klausimą atiduoda į tėvų rankas. Tai pirmas kartas, kai Makso ir Pipos nuomonės išsiskiria. Abu skirtingai įsivaizduoja savo sūnaus ateitį. O jeigu jie galėtų eiti abiem keliais? Tikrai sukrečiantis pasakojimas apie skaudžią šeimos netektį ir labai įdomią pateikta šeimos istorija apie du skirtingus kelius, kuriuos galėjo pasirinkti tėvai. Tai jaudinantis ir išvalgus pasakojimas apie meilę, santuoką, tėvystę ir nepasirinktą kelią. Romanas po pabaigos vieną neužmirštamą šeimą iš nepakeliamos netekties nuves į stebinančią, sutaikančią ir netperkančią pabaigą bei gyvenimą, kurį jai lemta surasti. Klara Makintosh tokia pat kaip Judy Picoult romanų Mano sesers globėjas emocinė jėga padeda mums suprasti, kad kartais pabaiga yra tik dar viena pradžia. Romanas įtikinamas ir prikaustantis dėmesį, skaudus ir tikroviškas. Autorė yra pati netekusi vaiko, tad visos aprašytos emocijos tokios tikros ir nesuvaidintos. Klara Makintosh kviečia mus į širdį veriančią vaizdingą kelionę, pasakodama vieną sunkiausių situacijų, kurioje gali atsidurti tėvai. Ši istorija ne apie netektį, o apie viltį. Viltį dėl ateities ir gyvenimo po neišvengiamos tragedijos. Mes negalime nuspėti ateities, kai tenka prisimti sunkius sprendimus, tačiau galime būti patys atsakingi už ateitį. Galime pasirinkti gyventi vėl. Klara Makintosh yra psichologinių trilerių autorė. Į lietuvių kalbą yra išversti dar du jos romanai Leidau tau išeiti ir matau tave, kuriuos mūsų biblioteka taip pat turi. Šiandieną tiek, iki kitų susitikimų.